Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, bet CFL LKL kovos ir vėl Utenoje, ir vėl Juventus Uniclub kazino teritorijoje, į kurią šiandien užsuko Alytaus Dzūkijos vyrai, į teritoriją, kuri jau nebėra tokia krepšių prieš gerokai aukštesnį Adamą Lapetą, kitoje tai aikštės pusėje Gintautas Matulis, 3 taškai krepšyje. Milleris į dešinę pusę, po kontakto prieš Dylaną Frajų, tą kontaktą suranda Patrikas Milleris, 2 taškai krepšyje. Aukšta kūščio užtvara, siunčiamas kamuolys Lekūnui į kraštą prieš Mindaugą Lukauskį. Tomas Lekūnas taip pat ir pameta kamuolį galiausiai alytiškiai. Jį atgauna Niukirkas, meta iš krašto ir tas metimas paskutinė atakai skirtas. Milleris dar pabandė perimti kamuolį iš Artūro Jomanto, pačiesa metimas paskutinė sekundė. Ir tas metimas yra tikslus. Tomas į kairę pusę, jo flauteris, tačiau kaip tą kamuolį pučia į tribūną. Sekundę, tačiau jo komanda kol kas atlieka, bet vėl klysta Utenos krepšininkai šiek tiek atsipalaidavę to metimo iš... Paliekamas po krepšių Patrikas Milleris priima kamuolį. Ilgosios pertraukos. Bandė kirsti po krepšių ten Arinitovičius, tačiau koridorius lieka laisvas Joshua Niukirkui. Gecevičius vėluoja lysti iš pausvaros, kliūva tiksliau už jos ten Arinitovičius ir pasikeičia ant gygos. Gera pagalba iš tos pusės, ranka prižiūri Artūrą Jomantą, Ignas Vaiskus, šansas bėgti į greitą ataką. Norbertas Giga rodo. Jomantą Ražagos poliminė yra, lieka keltis Artūrą Šukys Jomantui, metimas iš pusiau krašto ir vėl 3 taškai krepšyje. Ražagos nėra, Lukauskis. Arinitovičius iš pusiau krašto, 3 taškai krepšyje ir dabar vietoje 3 taškų skirtumo Gustys skuba su perdavimu, dar viena klaida Arinitovičius, dar 3 taškai krepšyje, štai tokio. Juvei stipriai reikia. Pritraukta gynyba dabar prie savęs Patrikas Milleris siunčia kamuolį Ignui Vaitkui, Vaitkus ir vėl dar kartą klysta Tomas Lekūnas, lieka paskutinis varžovų aikštės pusėje ir 2 taškai su pražanga, štai tai į kairę pusę dabar. Ignas Vaitkus gerai dirba rankomis, jo pastangomis ir yra perimtas kamuolys ir jo pastangomis Gintautas. Nepavyksta Gecevičiaus planas, tačiau laiku dabar gauna kamuolį jis po krepšiu šokdina. Žuskis šokdina jis Jomantą, siunčia kamuolį atgal į kraštą Martynui Gecevičiui. Gecevičius iš 3 taškų zonos. Zigmantavičius siunčia kamuolį ten šotrolinusiam Vaidui Čepukaičiui. Metimas iš krašto ir to, kuri yra užkurta čia 4 kėlinio pabaigoje. Įkinėse laiko Uniclub kazino komanda dabar labai vaikiškai klystanti Furmanavičiaus dydį. Agresyviai išeina aukštai gintis Rokas Gustys, nespėja grįžti į savo poziciją, tačiau spėja su lauku. Komandos krepšininkai laikas tik dabar ištiksi 95-78 ir tai yra oficialus.